Žinių troškimas, noras neatsilikti gyvenime labai aktualus į pensiją išėjusiems žmonėms, kalbėjo kovo 11-osios akto signataras gydytojas Medardas Čobotas. Šio iškilaus žmogaus ir jo kolegų pastangomis 1995 metų Birželio 15 dieną Lietuvoje atsirado trečiojo amžiaus universitetas. Medardas Čobotas buvo inauguruotas šio universiteto rektoriumi. Jis pabrėžė, jog senatvė ne liga. Jaunas esi, kol gali mokytis, keisti įpročius, pakęsti prieštaravimus. Tačiau graži, harmoninga senatvė neateina savaime. Jai reikia ruoštis. Dalyvauti įvairia pusėje šio universiteto veikloje reiškia gyventi turiningai, nuolat laukti įdomios išvykos, paskaitos, padiskutuoti su lektoriumi, galimybės įsijungti į visuomenėje svarbią veiklą. 10 000 žmonių nusistatymas, kad turi būti atkurta laisva, nepriklausoma Lietuva. Skaudus yra pokario metai Lietuvoje, taigi mokytojai. 2009 metais, įamžinant kūrėjo atminimą, Vilniuje veikiantis trečiojo amžiaus universitetas buvo pavadintas Medardo Čoboto vardu. Metams bėgant, Medardo Čoboto universitetas augo, plėtėsi ir tapo didžiausiu iš Lietuvoje veikiančių trečiojo amžiaus universitetų. Šiuo metu universitetui vadovauja daktarė Zita Žebrauskinė. Universitete yra 13 fakultetų. Buities kultūros, informacinių technologijų, istorijos, kultūros, literatūros, meninės saviraiškos, muzikos, politikos, teisės ir ekonomikos, socialinės psichologijos, sveikatos, tautodailės, turizmo ir užsienio kalbų fakultetas. Universiteto veikla plėtojama priklausomai nuo fakulteto paskirties. Vienose rašomos ir skaitomos eilės, kitose piešiami paveikslai, kuriamos skulptūros, kilimai, kitose daugiau dėmesio skiriama sveikatingumui, dar kitų fakultetų studentai keliauja po platųjį pasaulį, kad pamatytų gamtos stebuklus, pažiūrėtų, kaip kitur gyvena žmonės. Sugriebti lapai ar apsaugotas vaikas perėjoje – viskas svarbu. Tačiau žinojimas, kad esi reikalingas, pats svarbiausias.
Universitete įgyjamos žinios, patirtis. Tai dažniausiai tampa ir projektinės veiklos prielaida. Gražiausiomis eilėmis ir dainomis projekto dalyviai pažymėjo valstybės šventes. Kūryba yra be kodėl. Ji gimsta todėl, kad gimsta. Širdis mumyse plaka todėl, kad kiekvienu dūžiu dovanoja mums gyvenimo sekundės. Medardo Čoboto trečiojo amžiaus universiteto pakviesti gražų rudens rytą šokėjai iš visos Lietuvos susirinkę Vilniuje pynė 100 šokių pynė Lietuvai. Pilni šviesios mūsų visuomenės ateities vilčių, trečiojo amžiaus universiteto studentai gyvenimą daro gražesnį ir prasmingesnį. Ne veltui garbusis signataras ir universiteto kūrėjas Medardas Čiobutas vyresniojo amžiaus žmonės vadino aukso fondu. Leidžiame!